Nu, dvi skirtingos pusės, pradėjom varžybas prastai, nesusikoncentravę, nors buvo visi nurodymai duoti prieš varžybas, bet mes neįvykdėm to, ką buvom sutarę. Per ilgą pertrauką pasikalbėjom vyriškai, gavom velnių ir susitvarkėm su tom užduotim, kurias turėjom įvykdyti ir buvo visiškai skirtinga antra pusė. Pataisėm korekcijas gynyboje, tada gausi ir lengvesnių taškų, pastatėm kokybiškas užtvaras. Viskas daugiau mažiau tada ėjo į gerą pusę. Čia yra klausimas, ką reikia pataisyti gynyboje? Tai jo, pradžiūrė. <reikia. laughs> Pataisyti. Ne, yra daug, tai jeigu rimtai, tai yra daug taisytinų momentų, bet klaidas darom visi taip, kad... Aš dar atsakinėti tą klausimą. Klausimą, kolegai. Jisai, manau, kai prisidės, tai tikrai duos daugiau energijos puolime, jisai užtrauks gynybą, nuskaitys, jis yra tikrai labai aukšto lygio žaidėjas ir iš jo komanda gaus daug rezultatyvių perdavimų, daug lengvų metimų, taip kad tai tikrai bus didelė jėga jam.